Labas visiems, labas vakaras, ačiū už jūsų pliusus. Smagu, tikiuosi jūs pasilgot mane taip pat kaip aš jūsų. Savaitė buvo tarpas. Todėl labas vakaras, su jumis Evgenijus, jūsų manim. Mantas klausia, kaip kelionė, kaip visada gerai. Ir naudingų kontaktų, ir naujų pažinčių. Daug visko įdomaus, turbūt sunkiausia, ką galiu per kelionės patyti, tai yra sugebėti palsėti. Tai yra palsėti. Taigi, todėl smagu, gerai, galbūt mažai laiko, nes man patinka, ypač kai grįžti, tarkim, į Lietuvą arba į Pabaltį kažkur, tai ar tai Rusija, tai tas oras, sniegas, pliurzė be abejo, tai yra ne taip linksma, kaip yra saulė, čia turbūt niekas negali paneigti. Taigi, mes čia ir šiandien pas mus laida, pirmadienio laida, verslas pinigai rezultatas. Ne šiaip aš jau pavadinęs tą laidą ir jinai jau 73 bendrai ir 22 būtent pirmadienis. Tai reiškia, mes su jumis vat, būtent pirmadienį, 22 pirmadienį. Laida 73, tai liko 27, aš tokį savo tikslą, tokį asmeninį pastačiau, kad įrašyti 100 laidų. Tai yra keturios laidos, santykiai, jaunimui, tai yra apie verslą, apie pradžią, verslas, pinigai, rezultatas ir tas dvasingumas, tai ezoterika. Žinau, kad mes su šią laidą vėluojam, būtent ta ketvirtadienė laida, kai vyksta apie tą dvasingumą, apie įvairias temas, kokias norit, iš tikrųjų, tarp kitko, ketvirtadienį šį tikiuosi nieko nepasikeis, būsiu čia, turbūt neturėsiu galimybę pravesti, turėsiu gerą internetą. Tai būtų įdomu pašnekėti, užduokit klausimus, paruoškit, galim, ką norit, sąmokslo teorijos, taip toliau, visokių įvairių tiemų, viskas priklauso nuo jūsų. Taigi, matau, kad prisijungus, jūs jau linkėjimus siunčia man, sveikinasi, smagu. Aš manau, kad kol kiti dar jungiasi, eisiu prie tiemų, ką nors būtinai šiandien norėsiu pasiūlyti ir jums palaukit, tuo aš pasigaminsiu. Tikriausia, va taip. Darysiu, bus patogumą. Pasidarėjom arbatos. Mėgstamas padukas, mano dovana. Laukit va taip. Mano mėgstamas šūkis. Nes, žinokit, va taip pat čia apie verslą, jeigu kalbėti. Iš tikrųjų, mes labai daug turim tokių šūkių, tokių devizų, ne, jeigu yra ar lietuviškas toks žodis. Tokių įsitikinimų ir gerų ir blogų, bet dažnai kalbėdami apie gerus, mes, kai turime juos savyje, tai yra ne problema, bet kai turim blogus, tai jiems kenkia mums ir nepadeda pasiekti mums mūsų tikslų. Ir dažnai taip sako mane, kad, sakykime, eik iki galo neteisingai. Vėl bandyk neteisingai. Bandyk kitaip, teisingai. Keiskis, sugebėk paleisti, sugebėk orientuotis situaciją, sugebėk atsisakyti teisingai. Ir taip pat, kaip tas niekada nesustok, tai iš esmės čia yra gyvenimas. Čia tai kaip pasakyti, jums, pavyzdžiui, niekada nemirkit. Nesustoti, aukti, judėti, žinot, nes nesustoti, tai kaip asmenybė, tas asmenybės progresas, kad jis niekada nepasibaigtų. Todėl va, tas šūkis man tai reiškia, kad niekada nesustoti, tai nereiškia daryti tą patį visada. Jokių būdų. Tai irgi yra problema, kad at, kaip eiti iki galo, tugi pastovus, tugi stabilus, ne, tai va čia yra nu, neįmanoma. Pasaulis taip keičiasi greitai, kad išlyg stabilių pastovių tiesiog neįmanoma. Tai yra mirtis gyvam organizmai. Ir todėl tas niekada nesustoti, tai yra tiesiog nepasiduoti. Kažkada šioje laidoje, būtent pirmadienį, iškėliau tą temą, ir kad ko reikia, kad įveikti, kad nueiti, tą sėkmę vadinkime, ne, taigi tas arba verslą, augimą, tai vat niekada nesustoti. Be abejo, tai galbūt tai toks filosofinis klausimas, nes kiekvienas iš mūsų ir kiekvienas žmogus pasaulyje pasakys, kad jisgi gyvena. Jis sakysgi, aš dirbu, aš einu nuo ryto iki vakarą dirbu, nevagiu, stengiuosi, negirto keliauju, grįžtu namo pas šeimą, taip. O čia yra esmė, kad eik iki galo netinka, gal ne ten eini, tai klygatvis. Nedaryk vėl, tai netinka. Tai yra, daryk kitaip.
Nes jeigu eiti tą patį darbą ir gauti tą patį atlyginimą, kaip galima tikėtis kažko kito, reikia nu, kažką daryti, keisti darbą, keisti veiklą, sritį, pradėti mokintis, jo, kažką pabandyti naujo. Todėl tai labai svarbu. Žinot, ir dar norėčiau šiandien tokį, nežinau, net demotivuojantį tokį dalyką padaryti, bet kol jūs jungitės, kol renkatės prieš perėti prie tų penkių, jų yra daug daugiau iš tikrųjų, kaip pasirinkti gerą verslo partnerį, bet vis tik tai. Noriu tokį jums pasakyti, nes čia ir laidų visokių, ir live streamų tų vadinamų darau, ne, yra visokių kritikantų ateina, kad ai, čia nesąmonė, nu ir randa net tokių, net rado, man buvo labai kinga, kai aš sakau, aš davau naujų knygas, ir net, rado net tame, kad, na, nieko tu čia tokį nedarai, tiesiog, aišku, žmogu, kai paklausė, ką tu padarai dėl žmonių, tai dažniausiai, aišku, neturi ką atsakyti. Ir todėl tokį, šiek tiek noriu tokį kaip motivaciją, bet jūs laikykitės, tai nėra blogai, nėra gerai, bet tiesiog. Tačiau toks paprastas posakis. Sako, pasaulis yra keistas. Pasaulis yra keistas, nes jeigu jūs sergat, jeigu jūs kartais depresuojat, liūdit, jeigu jūs išgeriat alkoholį, rūkot, jeigu jūs nu, tiesiog toks, sako, tikras žmogus, ašgi žmogus, randa daugiau pasiteisinimų, kodėl jums nepavyksta, pavyks pasiekti jūsų svajonių, su jumis viskas ok, su jumis viskas gerai, jūs esat normalus. Su jumis viskas gerai, jūs normalus. Bet jeigu jūs kaifuojat, jūs turite energijos, jūs einat per gatvę dainuojat, jūs šypsotės, jūs gerbėt gamtą, jūs mylit žmonės, jūs sveikai maitinatės, sportuojat, keliate šeštą ryto, bėgat krosą, tikit dievų, siekit svajonių savo, svajojat, šnekat apie gerus dalykus, ką jums pasakys? Tau kažkas proplovė smegenis, sektantas. Nenormalus žmogus. Tu šizikas. Su tavim kažkas negerai. Pagalvokit, kokis pasaulis keistas, kuriame mes gyvenam. Kažkas su juo, nu, ne taip. Jo, ne taip. Ir dabar, nu, patiko jums vat šitas? Paspauskit laikus, pasidalinkit. Bus labai įdomi, nes žinot, kad jūsų pasidalinimą matys ne nuo tos vietos, kur aš kalbėjau, o matys nuo pradžio. Tai reiškia, viską išgirs, ką jūs dabar. Todėl, jeigu jums patinka ta tema, ką aš pasakiau, arba ta tokia situacija, apie kurią apibūdinu, ir manote, kad jūsų Facebook draugai turi tai žinoti, turi tai suprasti, spauskit dalintis. Iš manęs bus ačiū ir jums bus irgi taip pat smagu. Todėl, suprantat, kaip yra? Įdomiai. Pasaulis yra kažkoks kitoks. Ir kas, ne, kas kam, jeigu ne mums jį keisti. Gerai, einam dabar prie reikalų. Oi, čia, žinot, ne šiaip su parašiau ekspertam, nepatiks tai, ką pasakysiu, nes tai sugriaus eksperto mitą. Tai, ką aš noriu pasakyti, kad vat, kaip pasirinkti gerą verslo partnerį, iš esmės tai tinka viskam. Gerą partnerį santykiuose, gerą draugą, gerą darbuotoją, iš esmės tai yra tinka viskam. Taigi, todėl pirmas dalykas koks. Jūs turit būtinai matyti rezultatą to žmogaus. Netikėti, ką išneka apie save. Ne tai, ką jis save vadino arba laiko. Tai yra matyti realų rezultatą. Realų. Tai yra, pirmas, netikėti žodžiais, o tikėti veiksmais. Sakykime, matyti veiksmus. Mes dažnai renkame žmogų pagal jo pažadus, pagal jo svajonės, pagal jo tokius norus, bet tai tik žodžiai. Tai tik žodžiai. O yra realybė. Tai reiškia, turi būti realybė. Realybė, ne tai, kai šneka, o kas jis yra, koks jo dabar va, būsina, stovis, jo? Ką jis dabar pasiekia, sakykime. Suprantant idėją, kad tai yra realiai, tai sudėtinga, bet versle tai yra lengviau, nes nu, tai verslas tai yra pinigai, tai yra konkretų verslo žlugimas, pablogins labai stipriai jūsų šeimos gerovę. Verslas, kuris auks, plėsis, labai pagerins. Todėl nereikia to bijoti, čia reikia būti labai griežtų. Be abejo, reikia griežtų rinkti savo aplinką taip pat. Ir taip pat ir tą antrą pusę, kurie eis su jumis visą gyvenime likusi. Jo, suprant, tai irgi labai svarbu, nes jeigu žmogus šneka, žada, kalba, bet taip nėra. Kodėl aš sakau ekspertam? Nes pasakysiu, kodėl. Kas norės savo prisitaikys, kas nenorės nepritaikys. Toliau, kad pas mus sako, kad ir gyrėsi tai, kad jie 20 metų rinkoje. Pavyzdžiui, jie, nu ką čia paimt kokį pavyzdį dabar, aš čia neturiu priešų ir kažko pykstu, bet kanos, nu tarkim, jau mano mokymų tėma. Yra mes pardavimo ekspertai, mes 20 metų rinkoje, mes mokinam didžiausias kompanijas, tu važinėjai su Ferrari,
tu turi jachtą Monake, ne. Aš nemokinsiu, pasimokinsiu pas tave. Jeigu tu per 27 metų nesugebėjai nieko pasiekti, o turi kreditą būtą, žmonos mašiną leasingų, tavo leasingų, telefonai vaikų leasingų paimti, televizorius, kreditas paimtas ir šaldytuvas, ir dar vartojama paskola būto remontai, tu nesi geras pardavėjas. Ir gal niekada nebūsi, gal mesk. Gal mesk tai, Artūras Zabilevičius sako, jeigu nepavaryk teisybės. Aš faktus konstatuoju, čia teisybė ne prie ko. Bet, nu, mes tai vadinam, jo, aš tiesiog, čia mano nuomonė faktas, gal aš neteisus, gal iš tikrųjų, jo prigimtis kitokia, jis padaro visus kitus milijonierius, o pačiam jam daug nereikia. Makaronus taip nusijėmam. Prandat, realybė, čia pirmas punktas, realybė. Nu, realybė, nu, kaip gali mokinti, kaip aš galiu mokintis Lietuvoje, aš kažkokiu tai geru pardavėjų, ko, man ne 18, ne 16. Aš negaliu mokintis, aš turiu mokintis iš grandų, iš monstrų. Jūs manat, kodėl aš Lietuvoje niekur neinu? Aš niekur neinu pas nemokintis. Niekada nesimokinau pas nieko Lietuvoje, nes nu nėra. Nepykit guru, suprantat. Iš tikrųjų, yra draugų, nu dažniausiai jie visi pažįstami draugai, ne, kurie eina to pačiu keliu. Tai mes, sakykime, mokinamės, bet kad vat ateiti ir tai yra. Reikia monstrų. Nes, nu, čia vėlgi toksai pasakysiu, tai trečias punktas. Kodėl reikia monstrų arba nereikia monstrų. Todėl jūs turite labai, labai aiškiai suprasti savo. Ką žmogus, o tai jisai turi. Nu, jūs susipažįstas su žmogumui, kurį tarkim veda mokymus 20 metų pardavimų. Ir tu sakai, nu, atvažiuoju turbūt, tu su naujų Porsche, žmona su naujų Porsche, namas 500 kvadratų, nu, tugi pardavimų guru, tugi pardavimuose dirbi 20 metų. Nu, logiškai. Čia gali šitą pritaikyti įvairiose sferose. Įvairiose sferose. Tiesiog, nu, tai nesvarbu, ar tai yra specialybė, darbas kažkoks, tiek dirbiu tam darbe vadybininku, ten 10 metų. Nu, turi būti progresas. Ir su tokiu žmogum sako, aš svajonės turiu didelės, aš turiu didelį tikslų, aš turiu gerą idėją, bet tau nesakysiu, nes jie pavoks, jinai labai gera, aš padarysiu super verslą. Nieko tu nepadarysi, nieko tu nepadarysi. Yra daug labai tų tiemų, kodėl aš galiu argumentuoti, kas pavyks, kas ne. Jo, tai bet tam, aišku, reikėjo praeiti 40 metų kelio gyvenimo, jo, kad tą suprasti. Ir iš tikrųjų suprasti. Dar iš tikrųjų, dar gal su kažko pasikonsultuoti, su kokiu nors monstru. Jo, kuris blemba žinojo, kad bitkoinas bus 10 kartų brangiau. Ir pirko, ir man sakė, pirk, kad atkainavo 1000. Nors mane nedomina tokie žaidimai, bet, nu, taip yra. Ir dabar sako, kas bus. Ir blemba atspėja. Nu, atspėja, ne? Nedomiais. Skraido po New York'us, po pasaulį, susitikinėjusi žmonėmis. Nu, tokia tema. Nu, aš netikiu tokiom tiemam tame kontekste, kad jūs gali padaryti laimingus žmonės, nes tai yra turbūt kitokio, nu čia kaip pokeris. O tam Tanas Gogai sugebėjo padaryti iš to. Gerai, okei, grįžtam. Todėl jūs turite adekvačiai suprasti. Kai jums sako, kad jis kažkas, bet jis nėra niekas, yra niekas, įskyrus tai, ką išneka, ką parašo, kokias kompanijas vadovavo ar kažką, bet jisai pats asmeniškai nieko nėra, tai reiškia, kai mums pinigus, o tai dar turi būti sveikata kūnas. Turi būti vidinė laimė, turi būti puikūs santykiai, gera šeima ir taip toliau. Suprantu, kad mes, nu, nėra angelų čia, nėra idealių žmonių, bet bent jūs tą supranta, priima, myli visą tai, matosi jo progresas. Aš jau tyliu apie tai, kad kur jūs gausite tokį mokytoją, kuris gali prognozuoti savo progresą, prognozuoti ir jį įgyvendinti, prognozuoti, kuris sako, nėra sėkmės, yra mano prognozė, mano veiksmų. Stebėkite, kaip aš augu, kaip aš einu ir ką aš darau. Va čia yra monstras, grandas. Ot, grandas. Yra, tarp kitko, vienas labai galingų pardavimų mokytojų, Grant Cardone. Tai yra toksai amerikietis, tai labai siūlo, jeigu jis norit, ir mokat angliškai, bet yra rusiškai vertimai. Todėl siūlau. Čia, aišku, pardavimai. Mes šnekam dabar apie verslą, apie pinigus. Kaip praturtės, sakykime. Taigi, supratot, ne? Bla, ne bla bla bla. O realiai. Ir todėl čia, aišku, tas yra vertinimas paprastas. Ne, tu atėjai žiūri žmogų. Aha, tu savo sferoje nišoje dirbi 20 metų. Ką tu turi pasiekęs? Šūda. Ai, klientų nėra, Lietuvoje yra ten blogai ekonominė padėtis, krizė. Dabar, žinot, dar verslų duoda kreditą dabar. Verslų duoda kreditą, išprotėjimas. Jau viskas į taip kredituose. Ir dar verslų kreditą. Nu, tiesiog, nu, taip nebūna pasaulyje. Taip nėra. Nėra grandų monstrų multimilijonierių, kurie yra paėmę kreditą ir padarė. Nėra tokių.
yra atvirkščiai, kurie daro ir pas juos ateina ir sako, mes norime visur tavo verslą. Ten yra visa kita tiema, aš darau ne šią tiemą, aš ten irgi galiu pasakyti, kai vyksta, kai pas tave ateina, tave pastebi, nes tu toks esi kietas, mažas, bet kietas, turi viziją ir tai mato, patikėkit, viskas matoma labai. Aš galiu tikslumų pataikyti, turbūt 99% tikslumų, parodykit man ką nors ir aš pasakysiu, kuris bus po 3 metų. Aš turbūt paskutinius 5 metus nesu suklydęs. Žmonės šneikėjo nerealiai, jie žadėjo, sakė, aš keisiu pasaulį, aš ją padarysiu. Sakau, 3 mėnesiai, 6 mėnesiai, metai, akurat. Kodėl? Todėl, kad aš žinau, kaip pamatuoti. Duosiu jums tokį bonusą. Jeigu jūs nesugebat reitinguoti ir tai yra pamatuoti, tai jūs neturit matavimo tokių įrankių, to progreso, ne? Žmogaus, verslo, jūs sužlugsit, draugai. Svarbu. Sužlugsit, tai yra negalima. Aš noriu jūs apsaugoti ne nuo darimo verslos, ne nuo didelių pinigų, o nuo to, kad mažiau nukentėt. Nukentėt, nukentėsit, tai yra normalu. Mes visi klysam, bet mažiau. Pranat? Taigi, antras trigeris, antras dalykas, kaip rinktis. Antras yra labai ir panašus į pirmą. Tai yra, kaip čia man pasakyti, tai yra ten buvo pirmas. Pirmas buvo, kas jis yra. Nu, dabar. Jo, matuojant jo praeitį. Toliau antras, tai yra, koks jo progresas. Nu, tarkim, kaip jis progresuoja. Vat kaip jis progresuoja. Kaip jis tai daro. Tai labai svarbu. Nu, suprantat, kad yra žmonės, kurie tokie statiški. Jie nesikeičia. Jie nedaro nieko. Jie taip pat. Aš kalbu, dabar be abejo, kreipiuosi jūs, draugai, tie, kurie nenori savo 7000 eurų ir man gerai, ramiai gyventi, aš nenoriu. Čiagi ne tiem laida, jūs žinote, čia yra išprotėjusių, kurie nori daug suprasti, daug patirti, keliauti ir nevaržyti savęs niekame. Niekur, ne? Mylėti pilną širdimį, turėti drąsos, jėgos, energijos, keliauti, matyti, bandyti, investuoti, tyrinėti, leisti, pirkti. Nu, tiesiog tokiem žmonėm laida skirta. Gerai, tai nebus rytoj, draugai, bet kada nors bus. Jeigu nesustosit, ne? Todėl antras tai yra progresas. Ar pamatuojamas, matomas to žmogaus progresas? Ar kaip jis tai progresuoja? Ką jis daro? Ar pas jį dėgia inovacijas kasdieną? Ar jis kasdieną ieško ten, nežinau, su žiburiu, kaip čia ką padaryti? Ar jis taip sako, nu va, neblogai, va čia taip einu, kažką nuveikiu, padarau, važiuoju į darbą. Žinot, daugelis padaro verslą savo darbų, nežinau kam, yra ne visiškai nesąmonė daryti. Iš verslo darbą, tai yra važiuoti kaip į darbą, į ofisą, ne? Tai turi būti kažkas tokio didingo. Tai va tas asmeninis progresas. Ko labai pasigendu pas žmonės? Suprantat? Ko labai pasigendu? Visi sako, to įsuksiu verslą ir bus gerai. Nu, žinot, nu, nėra tokių žmonių. Tiesiog sėkmingų, kurie daug uždirba. Tai dėl antras, tai yra koks jo asmeninis progresas. Trečias. Trečias yra jo tikslai. Čia bus sunkiau. Visi nori, nesakysiu ko, o laimingą gyvenimą, turėti ką nori, keliauti, važiuoti, kiekvienas savai, paaiškiu, vienas nori būtų, kitas namo, vienas nori Porsche, kitas Volkswagen'o, jokių problemų, bet visi mes kažko norim. Ir nereikia savo meluoti, o dažnai mes meluojame savo, kad man daug nereikia, taip toliau, visko mes norim. Ir jeigu tik tai įsivaizduot, kad laimėtume 10 milijonų, tai kažkaip mes jau nustotume sakyti savo, kad man daug nereikia. Jau prasineštume ir tėvam namai, ir sodybos, ir vinogynai, jau iškart visko norėtume. Reiškia, norim. Taigi, to žmogaus, to partnerio, to verslo partnerio, nu ar čia bet kokio, tai yra jo tikslai. Bet žiūrėkite, beru kaip įdomiai. Tikslai tai nėra tai, ką jis kalba, o tai, ką jis daro, ko jis siekia. Tai sudėtinga pamatyti, jeigu jūs darbina žmogų pasai darbą, tai jis jūs sakys, taip, aš čia, žinot, darau, čia skaitau knygas, bet tai sudėtinga, bet jūs turite suprasti paprasčiau. Žiūrėkite, jeigu žmogus sako, aš noriu būti turtingas, noriu daryti verslą, todėl, kad aš noriu turėti Ferrari ir taip toliau, tu sakai, ko gerai nori Ferrari modelį turėti? Ir jis nežinos. Sakys, aš noriu turėti dvarą. Kurį dvarą tu nori turėti? Kiek kainuoja dvarai? Bordo, jo, ten, Šampagnės regione, kiek, jis niekada nesidomėjo, nežiūrėjo, jis neįeina to keliu, draugai, jis nebeina to keliu. Jis sako, aš noriu turėti namą. O kiek namas kainuoja Vilniaus rajone, Pavilnyje, ar ten, nežinau, Kaune, Ramučiuose, ar Palangoje, ar ten Menragė ir Klaipėdoje, kiek, koks? Bet taigi faina namą, jis neįeis niekur, draugai, jis niekur nedarys.
Jis meluoja savo. Pirmiausia savo. Nes man tai galit meluoti, aš galiu tikėti, galiu netikėti, galiu leisti save apgauti. Sakykime taip, galiu ne. Mums niekas nemeluoja. Mes tik leidžiam, kad mus pameluotų. Jis savo meluoja, jis nesupranta, tai ką šneka. Turiu, kad trečias punktas, pasuprantat kokią idėją? Ten, kur jis eina, parodo jie veiksmai. Jeigu žmogus tiesiog ne tai, kad jis sako, aš norėčiau, ne tai, kad aš svajoju, sako, aš tyrinėju, aš ieško visų galimybių pravažiuoti su to Ferrariu, važiuoju kiekvieną sekmadienį pasimotyvuoti į tą rajoną, kur aš pirsiu kada nors namą, aš taip jo noriu, kad aš negaliu kitaip. Kažkas manęs juokiasi, ką tu čia svajokis, bet ne, mano pasąmonė tai priema kaip norma, mano standartai kyla. Čia galit pas Tony Robinsoną pasimokinti, jis gerai labai tai paaiškina. Tik labai reikės daug mokintis. Pasitrumpiausi mokymai, man atrodo, 4 dienos. Tai pasi nėra tokių valandinių. Suprant, todėl... Suprant, koks trečias dalykas svarbus. Žmogus šneka, kad jis nori užsidirbti 10 000, bet jo tikslas yra išeiti 5:30, ar iki kada dabar ten darbas būna, iki 5, ar 6, nu, iki, nežinau, 5. Tai 4:30 nusimazinti ir aludė su draugais alaus. Jis nenori nieko, jis tik šneka. Ne, jis norėtų, gam atneštų, padavonuotų kažkas. Tai niekas nesisakytų milijono ar ten, nežinau, 2. Ne, nu, būtų kvaila atsisakyti. Tai jau tikrai kažkas psichiškai negerai. Bet suprantat, kokia idėja? Jis nieko nenori. Jis linksės galvą, sakys, tai mes keisim pasaulio, tai mes darysim. Bet realiai jis tik uždaro duris paskui jį ir jisai daro tą, ką darė visada. Tai yra, kaip matuoti? Matuoti, kuriam finansiniam lygiai jisai pripratęs gyventi, nori gyventi. Ir jūs pastebėsite, kad 99% žmonių neįsivaizduoja ir nenori 5 kartų, tarkim, didesniam finansiniam lygiai gyventi. Tai jie nepasirinko. Jie ir gali gyventi geriau, ir gali nueiti, bet jie to nesupranta. Jie nesupranta, ką reikia daryti. Todėl aš mokymus tos vedu, todėl aš paaiškinu žmogų. Žmogus sako, nu blemba, nu kodėl aš turiu skaičiuotos centus, kodėl aš turiu ten taupyti, kodėl aš turiu, oi, dabar kiek pas mus mokymų, net sutaupyti, kaip ten renovuoti būtą, kad mažiau šildymo mokėti. Nu kažkoks briedas, turi mokinkit žmonės susidirbti, mokinkit žmonės atnešti naudą kitiems žmonėms, kurie sumokėsinius pinigus. Prandat? Čia, nu, gerai, suprato trečias, ne? Ne bla bla bla, o ką jis daro? Dar kartą, jo, pirmas, ką jis yra pasiekęs. Ne ką jis kalba apie save, ką jis realiai pasiekė. Toliau, progresas, kaip jis progresuoja. Trečias, kur jis eina, kur jis eina, kur jis eina, suprantat? Tai yra, ko jis nori, jo, jis sneka visi, aišku, jie kėti faini, jo, bet pažiūri, kur jis eina po darbo, nemokintis, nelavintis, nežiūrėti Evgenijos, ką darot jūs, ne? Jūs turite visas galimybės į viršų, o jis eina laus gerti. Nes labai pavargo, labai sunku, reikia nuimti stresą. Kokį stresą tau reikia nuimti, kad tu uždirbi 700 eurų? Koks pas tave ten stresas? Tu ką atsakai už 100 žmonių komandą, tu rizikuoji, investuoji. Koks pas tave stresas? Turkiai išsidėti darbę ir kad tik tai neišmestų, nes tu užmigai prie kompo. Bet mes visi turime tas galimybės. Kas keista, kad ir aš buvau, nu, galbūt ten trumpai, tam nabadžiam darbę, aš visada išeidavau, mesdavau jį, nu, gerai, aš čia įsijautęs, kaip visada. Mane pažįsta turbūt, ne, aš kažkaip kitaip nemoku gyventi. Taigi, gal kitim atrodo, aš gal koks išpratėjęs. Bet žinokit, tikrai tik arbatą geriau. Net be medaus. Nenupirko man medaus, neatnešė. Aha. Sakė, arba sveika iš kaimo, arba jokio. Aš cukraus nevartoju. Taip, gerai skamba, nevartoju, ne? Taip. Nu tada, kai jūs radau, daug kas galvoja, kad išpratėjau. Nu vasta, jo, į tą tėmą būtent, jo, įdomi. O, rytoj, Jasmin, čia, rytoj 6 valandą bėgo krosas, super, super. Va čia yra, oi, čia kokia gera. Nu, bitkoinas čia toks, jo, gal ir prie šios laidos. Aš dar turiu jums dar punktus, du. Taip, vienas buvo, du, trys, jo, du punktus turiu. Tiesiog noriu peržiūrėti komentarus, gerai, draugai, jo. Reikia nuomonės apie kriptovaliutas. Nu ką, Dalius Grygas. Aš vadovau kazino. Jo, kazino atstačiau iš nulio iki pelno ir paskui, kai aš išėjau, po 6 mėnesių bankrutavau. Dabar ar galima laimėti kazino? Jeigu
Aš manau, kad galima. Aš pats bandžiau, tyrinėjau, tikrai nėra kaip gavyšių neįmanoma, bet aišku, atmuša rankas, daugiau supranta, kai tu padarai milijoną kartų tą patį, pas tave jau susiformuoja, ne, toks supratimas. Bet aš siūlau paskaityti Buffetologiją. Buffetas yra toksai, jo, turtingiausias pasaulio žmogus, Bilo Geitso draugas, jie visada lošia su jo bakara ar pokerą ar šachmatais, neprisimenu. Buffetologija, tarkim, knygą suraskit, paskaitykit. Jeigu jūs turite nors biškutį emocijų, jeigu jūs turite biškį noro, svajonį ar kažko, jūs negalite nei akcijom prekiauti, nei valiutom, nei biržoje nieko. Jūs pralošit. Nes kai visi pardavinėja, reikia pirkti, o norisi iki parduoti. Arba kai visi perka, kas dabar vyksta su bitkoinu, reikia iš tikrųjų parduoti, visi perka. Nu, jis ten taip išdėsto labai taip plačiai. Aš manau taip, man kol kas. Aš žinau, kad dabar Amerikoje dabar patvirtino ir galbūt net išves į IPO, tai yra pripažins, kad bitkoinas yra kaip valiuta ir jinai prekiaus akcijų rinkoje. Tai yra bomba, tai yra kažkoks patvirtinimas. Ar negali bankrutuoti, ar negali naidinkti? Gali. Dabar ar galima užsidirbti? Aišku, galima. Tai iš visko galima užsidirbti. Pranat, iš visko galima. Galima lažybose ten lys lietus, rytoje nelys. Klausimas, ar jūs patemsite tai kontroliuoti, valdyti, ar jūs neišmuš, kokiu tikslu jūs tai darot? Ar jūsų ir gyvenimo paskirtis žaisti, o taip uždirbinti pinigus? Jeigu jūs esat, tarkim, nu, pokeris, vieni milijonieriai, kiti prasigėrė narkomanai. Nu, jo, kazino, vieni milijonieriai, kiti, kodėl? Vieni versle vežėjai lygos, o kiti milijardieriai, kodėl? Nes reikia surasti savo. Jeigu daliaus misija paskirtis valdyti kriptovaliutas, bitkoiną, investuoti, daryti, kaifuoti, stebėti, priimti riziką, kad nepavyks, jis to supranta, valdo. Jo? Tai kodėl ne? Reikia gesminį tokį psichologinį, psichotipą įsiaiškinti savyje. O toliau jau koks skirtumas, koks tas instrumentas. Visiškai nesvarbu, iš kur ir pinigus. Jeigu va čia pas jūs, va čia yra gerai. Aišku, kad iš bitkoino galima užsidirbti pinigų. Didelė tikimybė, kad jis auks. Ir auks jisai pakankamai sparčiai, nes jį palaiko. Bankai jau kūrė savo valiutas. Bankai ne mūsiškiai, jo, švys, jo, tai yra visi tie monstrai, penki pagrindiniai bankai, kuriem priklauso viso pasaulio pinigai, transakcijos. Iš esmės, aišku, esminis bankas yra tas, kuris pavedimus daro pasaulio, kontroliuoja, nu, kaip bet Visa, ne, kontroliuoja transakcijas. Ir jie jau kūrė savo kriptovaliutas. Dabar klausimas, ar jie subankrotins bitcoin ar ne. Kada jie sukurs? Ar jie į jį investuos, perpirks ir naudos jį kaip dolerį? Jeigu naudos kaip dolerį, kosmosas bus. Galimas variantas, kad vienas bitcoinas kainuos milijoną eurų. Nes bitcoin yra 200 milijonų išleisti, nu ir taip toliau. Suprantam, kad jie neturi vertės. Nu, aš dabar lekcijas skaitysiu. Nu, gerai. 10 minučių. Suprantama, kad neturi vertės, kaip ir mūsų popieriukai. Jie neturi vertės, jūs turite žinoti istoriją, kad anksčiau ant pinigų buvo parašyta, kad vertė yra pagrįsta auksu. Aš turiu dar iki šiol vieną dolerį, kad nors atnešiu, parodysiu. Priminkit man, tai aišku, reikia priminti prieš laidą. Kur yra mėlynės spaudai? Buvo dar žalės spaudai, raudonės spaudai. Buvo anksčiau doleris, nuimkam dolerį, ne, tai yra pasaulinio lygio valiuta. Ir buvo parašyta, kad jisai yra šitas, tai yra, nu, sakykime, pinigas, aš jums trumpą lekciją labai. Pinigas tai yra vekselis, tai yra popieriukas, kuris, ant kurio parašyta, kiek aukso man priklauso. Nu, ten pagal kursą paskui padarė. Nu, supraskite, atėjant jūs kilogramą aukso padėti į banką. Jums išduoda, kad jums priklauso kilogramas banko. Va tai yra pinigas. Buvo auksas, patku pakeitė į sidabrą ir aš turiu dolerį, kur yra parašyta, kad sidabro grįstas. Doleris vienas, ne, 7 metų. Aš specialiai laikau jį taip, kad vaikam parodyt, paskui anukam, kad va tai buvo. Nors turbūt papirinių jau nebebus pinigų kokių 20 metų. Tarp kitko irgi čia tokia niša biznių ir suprant, kur reikia judėti. Kas dirba su bankais, su transakcijom, taip yra. Va tai yra, tai yra, tai yra, tai ir va ten yra labai įdomiai. Taigi ir dabar tas popierius niekom nepagrįstas. Ten parašyta, tiesiog tai yra susitarimas tarp mūsų, kad tai yra o, 100 dolerių, 100 eurų, susitarimas. Ir galima išjungti. Ir jūs kas Tarybų sąjungoje gyveno, nu, at, Lietuvos Respublikoje, ne, kai jinai buvo tarybų, tai buvo meškos, vagnorkės, ten litai, rubliai, dabar eurai. Jau kiek kartų keitėsi vien per mano gyvenimo. Tai tiesiog kažkas paėmė, išjungė tas ir viskas. Sako, šitie papiriukai negalioja, galios dabar kitokie. Man, todėl bitkoinas ar pinigas jis neturi vertės. Čia jau, aišku, reikia labai jau daug kalbėti apie tai, kas gira iš tikrųjų ta vertė. Nu, tai mes galim sakyti tai, kas mums leidžia judėti, užsidirbti toliau. Tai yra kūras, elektra, ne? Suprantat, jo nafta, elektra, tai tokie dalykai. Tikrai ne auksas sidabras, nes tai jo nesuvalgys. Maistas, ne?
Tai yra žmonės, kurie, vertė, jo, žmonės, kurie kažką moka daryti. Kada kažkurie moka, jo, augin, sodin, siūti, jo, inžinieriai, jo, tokie, va, tai yra vertė. Jo, vertė. Jeigu būtų kažkas atsitiktų, sakykime, dingtų pinigai ir taip toliau. Todėl čia toks dalykas. Labai, nu, nežinau, man aiškus, bet daug tokių aiškų klausimų iškyla. Todėl bitkoinas, kaip ir visi kiti, Ethereum, ten ir visokie koinai, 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 jo, be abejo, galima užsidirbti. Kodėl ne? Kodėl ne? Aš manau, kad tai nėra blogas biznis, koks skirtumas, iš ko. Ar tu dabar atidarysi 3 restoranus ir jie subangratos, tai čia ką, mažesnė rizika negu čia? Tai koks skirtumas? Tiesiog reikia domėtis. Reikia gilintis labai, iš kur kylo, kas yra, čia tokių marketingo padarė, kad atsieit Ilonas Maskas jį sukūrė, ten kažkur tai kažkaip prisidėjo, ten ir taip toliau, tokių visokių triukų daro. Bet principinis dalykas, kai mano draugas, jo, jisai sakau, pavasarį sakė, aš dabar domiuosi, jis 3 mėnesius skyrė visiškai išanalizuoti, kas tai yra, jis skraidė New York'ai paskaitas, skraidė į Kiniją, jisai važiskrisdavo visas konferencijas, kur kalbama, kur atvažiuoja monstrai, grantai. Jis įsiaiškino savo ir jis investavo ir man sakė, pirk. Kai buvo vienas $1,200 ar ten tų eurų, nes jis iš Italijos, tai ir pirko. Aš nežinau, už kiek. Aš jį dar patrolinu kartą, sako, tu bent už 100 000 nupirkai. Tas sako, ne, aš daug nepirkau, nu, jis turi kitą versą ir jis taip, nu, nėra užsilegęs labai, bet jam įdomu. Jis jaunas, jam 30 metų. Sako, ne, ne tiek daug, bet neblogai, sako. Tai jau 10 kartų užsidirbo, ne, tarkim. Ir jis taip sakė man, kad jis nukrys, va, ar jis buvo nukrys, dabar ten vėl paaugo. Nu, tai va tokie dalykai. Tiesiog, jeigu jums tinkami sielai, širdžiai, jo, pavyzdžiui, šitie žaidimai, man patinka, bet aš emociškai labai prisiryšiu. Man emociškai, aš esu toks, matot, daug energijos, aš esu, nu, sakykime, azartiškas. Sakykime. Ir aš žinau, kad tai ne mano tema. Man per lietai vyksta, man lauk kažkokių sviravimų, kažkokių augimų, man čia ne man. Na, todėl aš nežinau, aš nesakau, ne. Mane prašo mane apie tai pakonsultuoti, prašo manęs pasakyti, ką daryti. Yra, kas turi pinigų ir sako, ar tu norėtum tą prižiūrėti veiklą ir investuoti. Aš mastau. Aš nesu gopšus ar kažkoks dar, man niekada nebuvo pinigai pirmoje vietoje. Ir man nesvarbu, ar siūlo milijoną ir tu investuok ir mes tau duosim pusę uždarbio ten ir taip toliau. Ir nu, tiesiog kažkaip aš nežinau. Todėl toks, matot, platus atsakymas, čia reikia sukonkretinti ir taip toliau. Ok, skaitau jūsų. Marius Matelis, versus draugų pradėti vertą. Va čia laida ir skirta. Išanalizuoti, kas gi yra tavo tas draugas. Kas yra kas? Ar investuotumėte vertybinius popierius? Nu, tu be abejo, nu, tai žiūrėkite, jeigu, pavyzdžiui, tai yra auganti kompanija, reikia išanalizuoti, nu, žiūrėkite, paprastai labai reikia. Vertybiniai popieriai, aš žinau, yra portfeliai, bankiniai, aš ten investuočiu. Nu, gerai, žinot kaip, rytoj, ateikit rytoj laida jaunimui, tai yra pradėti. Ir aš pakalbėsiu viską apie akcijas. Apie akcijas, investicinius portfelius, biržas, IPO ir taip toliau. Aš apie visus dalykus, ką žinau. Realiai. Pasakysiu, kaip investuoti, ką žiūrėti, ką naudoti, kokius instrumentus. Manau, kad jums bus įdomu. Gerai, vat galim rytoj laidą 8 vakaro čia pat padaryti. Gerai? Šiandien pas mūsų verslas. Klausimas Jurgitos, ar įsileisti darbuotojus namo privačią erdvę, aš nerekomenduočiau. Pasakysiu, kodėl. Paprastas labai. Kai žmonės suartėja, jie galvoja, kad gali leisti savo daugiau. Ir jis sako, pavėlavo darbą. Nu, bet mesgi stimalo gėrimus. Man, tai yra esmė. Tai nereiškia, kad negalima daryti, bet žmonės tokie. Mane įsileis galima namo, jo? Bet aš neįsiu pas, aš laikysiu diskretiškumo. Aš žinau, kad tai yra suartėjimas. Ir jeigu aš pasiruošęs suartėjimą, aš eisiu. Jeigu nesakysiu, ar galima būtų kažkur kitur. Jeigu, reiškia, neišvengiama, ten direktorius sako, ateik, nu, tai aš eisiu, bet aš laikysiu. Nes aš tą visada jausdavau, tavo tokį, žinot, kaip sakant, ant jūs, o ne ant tu. Nes iš kitos pusės yra kita pusė. Direktorius gali pareikalauti, kaip draugelio, padirbti 2 pamainas. Ir tai reganasi, tie santykiai tokie nemalonus. Martynas sako, Evgenijau, kurie mokymai jums paliko didžiausią įspūdį ir pas ką? Nu, žinot, iš dalies jo, kaip aš taip sakau, kitiem gal atrodo aš trolinu ir kažką kalbu, kad čia nėra pas ką mokintis taip Lietuvoje, aš taip niekada nesakau, kad nėra pas ką, aš sakau, aš nesimokinau, nejau kažkur tai, bet aš pažįstu turbūt visus, kurie daugiausia.
Iš tikrųjų, mano gyvenimas susideda iš daug mažų dalykų. Ir aš irgi pastebiu, kad vat, mums trūksta čia, vat, rydienos laidai, ne, kad mes visi ieškom raktų. Mes galvojame, kad vato aš su koreguosiu kokią Facebook'o reklamą ir pas mane jau kaip pavarys dabar pardavimų. Ne, nieko nepavarys, draugai. Ir čia, žinokit, nupudrinimas smegenų, jeigu jums taip sako. Kažkas sakys, aš AdWords'u su Google'e nustatysiu ir man kaip čia duos, čia man skambinės. Kas iš to, kad jums skambinės? Kas iš to, kad jūs ten būsit pirmoji lūtė į Google'o paieškoje? Kas iš to? Pinigų nuo to nepadaugės. Tada kas yra tie pardavimai? Tai aš to ir mokinu. Verslas ABC. Gerai, šiandien jums pasiūlysiu, kad nors verslas ABC 6 gruodžio prasideda. Čia šių mėnesių mokymai su manim. Tai čia, ne, čia žinot, čia ne jokas. Čia ne jokas, čia bus rimta. Čia bus rimta, jeigu jis pasiruošė. Jeigu jis pasiruošė. Todėl tie mokymai tokie, man žiūrėkit, aš kaip bandau prisiminti, kas tai yra tokie tūkstančiai tokių, žinot, va tu žiūri ką nors, ir tam būna kojo, tuž, bliksnis, tu toks galvo, geras, va čia nerealiai. Bet tai nėra raktas. Tas raktas netrakina nieko. Draugai, jis netrakina. Jis nėra, kad šitie mokymai geriausiai jūs nueisit ir ten yra paslaptys, kurie jūs sužinoja, dabar uždirbsit milijoną. Ir jūsų verslas nebankrutuos, visus konkurentus suvalgys. Taip nėra. Tūkstančiai niuansų kasdieną. Verslininko likimas visada gyvens strese. Visada stresas. Suprantat? Nuo ryto iki vakaro 7 dienas per savaitę. Visada. Ir jeigu jūs nuo to streso sugebat kaifot, kaip sportininkas, skauda raumenis, krenta, ten miršta. Jūs sako, vėl atsikeli ir vėl eina. Tai yra jo. O tai jeigu jūsų tai, jūs pasieksite tikrai. Todėl, žinokit, nežinau. Nu, Lietuvoje bandau prisiminti, ne? Nu, aš Lietuvoje pas nieko nebuvau. Realiai, aš bandau prisiminti, pas ką nors buvau. Pas ką aš buvau, kad būtų mokymai va tokie. Nu, vienadieniai, vienvalandiniai kokie nors. Dabar gal, kur aš buvau, kur nors aš buvau, ar ne? Nu, kažkur tikrai turėjau būti, bet va dabar neprisimenu. Kažkur pas kažką turėčiau. Tai todėl aš mokinuosi visą laiką online, tai nu, iš esmės pagalvokit, jeigu man online užtenka, tai kodėl tai ir jums turi užtekti. Nu, tiesiog buvau už Tony Robinsono, Londone skridau, ten 4 dienų mokymų, bet aš 2 dienas pabuvau ir supratau, kad, nu, man aišku viskas. O žiūrėti tą paranoją, kai ten visi šakinėje riekoje ir taip toliau, tai, nu, toks kažkaip ne mano tipažas toksai, man taip aišku, man energijos netrūksta, jie ten ateina užsipompuoti, man energijos, man nereikia daugiau. Taigi, bet Tony Robinsonas tai yra grandas, tai yra monstras, gerai prasme, kosmosas, tai yra tiesiog kosmosas. Brent Raisis, pavyzdžiui, man netinka visiškai, nes aš kitokio polikio, visiškai kitaip, ten sėdėti kiekvieną dieną, norėtų išsirašinėti, daryti, va taip, taip, ten daugiau toks tas. Tas žmogus, kuris sisteminis, tai neblogai, kažkada pas mus visi atrodo, kad jeigu jis tipo sisteminis, tai yra, jis turi būti laisvas. Ne, čia ne tame, kad jisai mėgsta konkretiką. Skaičius, konkretika, nuo A iki Z, išskaičiuoti verslo planas, va tokius dalykus mėgsta. Tai Brent Tracy's, o, prant, Tony Robinsonas, aišku, monstras grandas, bet jis toks daugiau tokiai per asmenybės, toksai, aišku, jis visko mokina, turbūt gal toks panašus, gal kaip į mane, man čia vadino kažkas, lietuviškas Tony Robinsonas. Tai prašė čia ir kaip įdariu imdavo, ir žurnalose kažkokiose tiesiog tai prašė. Kodėl, nežinau. Gal, nu nesvarbu. Koks skirtumas, asociacija gal tokia. Grand Cardone yra toksai irgi labai įsgrinai su pradavimais. Pas jį, jisai iki 38 metų buvo įsidirbęs tik keletą milijonų. Bet dabar jis turi 400 milijonų. O jam dabar yra, ne, meluoju, iki kem dviejų metų jis tik tai va tada užsidirbo keletą milijonų ir buvo iš esmės niekas. Ir jisai dabar jam 60, man atrodo, 40, dabar turi 400 milijonų, turi nekilnojamo turto, turi nuosavą lėktuvą, skraido, skaito paskaitas, dirba. Taip, jis sako, pas jį daug labai investuota, man atrodo, 400 vien į nekilnojamo turtą, man atrodo, investuota. Dar ten daug iš mokymų, iš įmonės mokina ir taip toliau. Ir jisai su pardavimais, nu, labai kietas, fainas, man jo stilius patinka. Bliam, išdavo dabar, koks 4 punktas bus, kaip rinktis partnerį. Gerai, nu, matot, prie to priėjo. Taigi, 4 punktas, jis turi būti toks kaip jūs. Ne du lyderiai, nes du lyderiai negyvena, bet vertybės. Tipažas gyvenime. Nu, įsivaizduokite, vienas partneris žvejoti mėgsta, o kitas
nu nežinau, skristi į Paryžiaus operą arba kiekvieną dieną su nuosavu lėktuvu, o kitas sako, man daug nereikia, jūs nieko nepadarysit. Niekada nieko nepasieksit. Tai nereiškia, kad jūs turite būti vienodi, kieti, jūs net dviniai. Nereiškia, kad dabar jūs turite du vaikus ir jūs turite du vaikus, tai arba atvirkščiai, tai nebūtina, bet, suprantat, vertybės tinkamos. Nu gerai, paimsime, vat Grand Cardon, jo, jis man patinka jo vertybės. Jo tikslai, jo emocija, jo energija, jo pešintas, ne? Jisai pirmą kartą vedė, man atrodo, 40 metų ar ten kažkiek, jisai ten, sako, aš negalėjau kitaip, nes, sako, aš ieškau tos moteris, kuri va, ten visą gyvenimą būtų su manim. Jis tos moteris siekė, man atrodo, pusantrų metų. Dabar jie turi du vaikus, jinai ten buvusi aktorė, norėjo būti, jau, ir taip toliau. Jam šią metų, jo kartu, jisai mėgsta, pas jį Rolls Royce, pas jį lėktuvas nuosavas, jis irgi atsakinėjo tos pačius dalykus, mergit, amerikonai ar dar kas nors, ar kokias įmonių vadovai, tokie patys kaip mes. Irgi kritikuoja ir sako pats irgi, aš galvoju, pirnai pirta Rolls Royce, kuris kainuoja 300 tūkstančių. Sako, aš galiu investuoti tos pinigus. Bet sako, supratau, kad reikia. Arba lėktuvas, sako, jūs nesuprantat, sako, lėktuvas, sako, kad kodėl tu čia maivaisi su to lėktuvu, sako, pas tai mažas ego. Mažas, sako, ego. Mažiukas, sako, pas mane didelis. Tu mažas, tu netiki savimi. Tu mažai nori, todėl tu važinėjai su visuomeniniu transportu. O aš skaitau su lėktuvu, jis nedidelis, sako, aš noriu maksimaliai, aš noriu super, aš noriu wow, wow. Nu įdomus toks tipas, ne? Dabar ar aš turiu persikūnyti jį? Ne, bet manau patinka šiam gyvenime etape. Iš tikrųjų, man niekada nepatiko žmogus. Tėbūnė šviesa. Nu, man aišku, kad tai naudo yra žmonija nuo to. Todėl, vėlgi, mes kalbam apie verslą, kur iš tikrųjų yra ką veikti. Todėl prisiminsiu, pasakysiu, bet man taip, kad įstrigtų knyga ar dar man viskas patiko. Praktiškai, nu, yra gyvenime mokymų galbūt, kurios gal biškai gailiuosi, kad aš išvaišiau savo laiką. Bet nesakysiu dėl to, kad, nu, tiesiog, čia būtų negerai. Aš manau, mes turime... Matot, aš pastebėjau jo, kai tampi matomas ir žinomas Lietuvoje, matau, kad mane jau šmeižia. Aš galvoju, kad to neegzistuoja to rinkoje mokymo, nes, nu, realiai kažkaip aš nesu susitikęs su žmonėmis ir ką aš pažįstu Lietuvos rinkoje, nu, kažkaip aš pasiruošęs pareklamuoti, pasakyti, jeigu man, aišku, patinka ir pritariu. Ar aš pasakau kritiką? Aišku, tai aš daug kur galiu pasakyti kritiką, bet tai yra mano nuomonė, koks skirtumas. Ir man tai, bet matau, kad kiti, nu, neargumentuotai. Nu ir ką? Ką daryti? Taigi, todėl nesakysiu blogai apie nieką, teks kai ką jums patiems praeiti. Simonas domisi Forex biržom ir taip toliau investuoju, uždirbu, bet emocijos savo daro, būtent. Simonai, taip, aš sukūrės emocijų valdymo metodiką. Įdėkite komandą mano, Simonai, įsigyk ir išmoksi. Nesakau, kad tapsi zombių robotų be jausmų, bet tu suprasi ir galėsi kontroliuoti prieš priimdamas sprendimus. Tai būtina. Kitaip bus blogai. Tomas klausė, ką man apie ekonominę krizę ir tie. Nu, ekonominės krizės tai yra ciklas. Ciklas, kuris išvalo, kuris išgrynina, kuris sužlugdo daugybė žmonių. Ir jis vyko ir vyks. Yra didžiosios krizės, tai yra 400 metų. Yra mažosios, tai yra 50 metų. Yra mažiausios, tai yra 7-8 metų. Pas mus, nu, tiesiog, aišku, tai nebūtina, kad pagal kalendorių tą pačią dieną, bet iš esmės mes galime tai atsekti. Ir jūs galite irgi atsekti. Ir reiškia, senai, nu, bus vėl mažoji. Šiaip turėtų būti didžioji, nes prieš 50 metų buvo karas, prieš 100 metų buvo karas, prieš pusantro šimto metų kas 50. Todėl artėjom prie karo. Bet kaip nekeista, nu, man tas patinka, kad žmonija dabar vieninga per dėka komunikacijų, Facebook, interneto, Google, televizijos. Ir mes galim kontroliuoti emociškai, energetiškai, mus bando išsukti globalų karą, bet mes matę baisybės antro pasaulinio, mes nesileisime tokius lokalus. Į lokalius galima išsukti tam tikras žmonių grupės, bet žiūrėkit, globalaus nesugeba padaryti, o bando. Jūs matot, kaip pešasi, bet ne pešasi, o verčia peštis. Jo, visa ta propaganda, kaip jinai varoma, ir kažkaip nepasiduodam, ir aš tikiuosi, mes jau nepatirsime tų didžiulių tokių, kur šimtai milijonų gali žūti. Aš tikiuosi, mes nepatirsim, mes sąmoningesni. Bet lokaliai dėja bus tų vagišių, bus apgavišių, bus aferų, mažų lokalių bus. Nu, bent jau vis tiek tai yra ne taip baisu, kaip globaliai. Todėl, nu, dėl to yra smagu. Buvo tokių nuogastavimų, kad gali būti kažkas tokio globalaus, bet
Aišku, prie to prasideda tokie nemalonūs dalykai, kaip atominiai ginklai ir taip toliau, tai sulaiko šiek tiek vis tik tai, nes kitoj pusėje irgi kas nors sėdi. Mantas klausė, Evgenijau, top sritis, kur Lietuvoje greitai galima įkurti verslą ir uždirbti greitai. Nu, tai pirmas dalykas tai yra, aišku, info biznis. Info biznis tai yra, kur nėra logistikos, nėra sandėliavimo, nėra prekių. Tai reiškia, ieškok to, jeigu nori greitai, tai kad nereikia nieko kurti, kažko tai, ne, daryti, pirkti, laikyti, sandėliuoti ir taip toliau. Tai reiškia, tai kur lengvai. Toliau, tai yra tarpininkavimo paslaugos, tai yra, kur tu tik tarpininkauji, tarp parduodant, tai yra nekilnojamas, tai dar kažkas, brokeriai, ne, vadybininkai, tai yra, kur pirki ten, parduodi ten, nu, automobilių prekeiviai. Nu, logiškai. Toliau, aišku, čia reikėtų visą tą lekciją irgi pravesti, kokią tendenciją, man tai nepatingėk, pažiūrėk mano laidas, nu, jų, aišku, ten, nu, pažiūrėk 22 bent jau, 21, šitą 22, bent apie verslą. Ir rekomenduočiau pažiūrėti dar 22 antradienio, tai yra jaunimų nuo ko pradėti. Aš ten pasakau, kokie yra inovacijos, tai yra technologijos, dirbtinis intelektas, kosmosas, ekologija, tam, elektra. Nu, tai yra inovacijos, jeigu tu nori toli eiti, o reikia toli žiūrėti. Taigi toks atsakymas trumpas, nes laikas. Gerai, komentarų su daug. Grant Cardone, nu ne, ne aktorius jisai, ne, jo žmona aktorė. Jelena Kordon, nu, buvusi, bet nežinau, jisai, ai, Grand Cardonas, jisai turi savo TV, man atrodo, Grand Cardon Zone vadinasi, ir per tą TV jisai buvo televizijoje, filmavo panašiai, kaip Donaldas Trumpas darė anksčiau, tai yra kaip priimti darbą žmonės, nu, tokio kaip šou, tai vat jisai, nu, galim sakyti aktorius, bet nu, jis ten aktorius, kaip verslininkas. Gerai, noriu sakyti, praplėsti ketvirtą punktą, kaip pasirinkti tą gerą verslo partnerį ir paskui penktą. Taigi, supratote jo, kad ketvirtas punktas tai yra žmogus, kurį jūs renkatės į partnerius taip pat į žmonas arba vyrą. Nu, čia santykiai, aišku, bet iš esmės tas pats. Jis turi turėti jūsų vertybės, turėti tą patį tikslą, ne maistą, ne nu, suprantat, bet ten eiti, sakykime, ne? Tai va todėl būna, kad mes turim mokintis, aš tą pasakau, kur yra mystika, iš ko mokintis. Aš mokinausi dažnai iš netinkamų žmonių. Nu, įsivaizduokite, aš mokinuosi žmogaus, kuriam gana uždirbti 2000, jis mokina pardavimo kokiu, o man aš noriu uždirbti 200, nu, į mėnesį. Tai jis mane neišmokins 200, suprantat? Man tai iš viso, tai sakau, nu vėlgi, aš imu savo tėmą, nu blemba, nu kiek dabar tų gūrų atsiranda, ne, aš vadinu tos, kaip aš toks gūrų, save ilgi pamėgstu patrolinti patį savę, nu, koks aš manęs gūrų, bet, nu, dėja, aš tą darau. Realiai aš nelaikau save ten labai kažkokiu ten mokančių mokin, sakykime. Bet, nu, aš kažkaip tai prognozuoju savo eigą, sakau, darysiu nuo tada tai, nuo tada to eir, ir aš taip darau, ten 5 metai, tai galvas, ir kas mane pažįsta ilgai, jie mato mano progresą. Nu, ir sakau, ten gyvensiu Monakė, jo, plaukiuosiu su jachta, bendrausiu su milijardieriais, tai jau vyksta. Aš jau kas mėnesį praktiškai būnu, ir aš manau, kad nuo sausio vasario aš jau ten persikelsiu. Tai reiškia, nu, akivaizdu, nu, visiškai, kur mane tyčiosi, jokiais, atsirado Evgenijus, kalbėti nemoka lietuviškai, saksim, ta, kažkoks lochas, ne? Juokiasi. O aš dariau. Ir dabar manau, kad verkia. Nes, nu, jie liko ten pat, kas juokiasi ten, kur buvo. Tas pats 10 žmonių susirenka, taip pat jis mokymukai, kur 20 žmonių ateina, sumoka po 100 eurų. Taip pat viskas. Nu, atsatytų pas mane, sakytų, Evgenijau, sukur, padėk man sukurti tokią mokyklą, kaip pas tave, aš padėsiu. Aš padarysiu, aš noriu padėti žmonėm ir aš, aišku, kursinam, kas nu, laikosi panašių vertybių, bet man patinka žmonės, jie sukurs savotiškai, turės savų klientų, savų žmonių, savų mokinių, bet niekas netėjo, kad aš tai viešai sakau jau kokį 50 kartą. Niekas netėjo pas mane, nepasakė, kitai fainai, nu, įdomiai, ne taip gaunasi, bet čia vėlgi toksai, gal taip turi būti. Tai va, todėl, ta žmogus turi mąstyti kaip jūs, sakykime, jis turi to gyventi, kvepuoti, kaifuoti, jūs sako, tvarom, lekiam į Kiniją rytoj, gerai. Jis nesako, o aš žinai, man reikia pagalvoti, jeigu jis toks. Bet jeigu jisai jūs, pavyzdžiui, ramus, nereik skubėti, palengva, savaitgalis, ten žvejoti, tai jūs irgi turite, jūs negali su tokim, kai su manim. Taigi išpratėjimas, mes nustosime draugauti poro savaičių. Nes man tai nuobodu, o kitam, pavyzdžiui, linksma, va, kas yra irgi svarbu. Bet mes tikimės, kad mes pakeisim kitą, arba tikimės, kad mes vat, prisitaikėsim. Bus visą laiką stresas, kančia. Kančia. Mano santykiuose tai būdavo kančia. Aš noriu kažko, ko nežinau ko. Nu, mesgi žinot, nu, ašgi nežinau ko. Ašgi ne Bilas Geisas, kur ten 18 metų programavo ir iki dabar.
Ir mano antra pusė irgi žiedavo, tu išprotėjai, susiras darbą, ten tėvai, giminės, tai kas tu yra, baigtos mokslus, kiek tu gali šakinėti. Ir aš galvoju, kas su manimi negerai. Prenat, nu, dabar man nėra problemų, aš galiu sakyti, rytoj skrendam, gerai. Nėra problemų. Nors turi savo irgi viską, turi veiklą savo, turi verslą, daro ir yra ten žmonių ir klientų, ir kurie reikalauja. Bet sako, tai yra svarbiau. Ir turi būti jūsų aplinka tokia pati. Aš imu maksimaliai, kai turi būti, kiek jūs galėsite jo, pamatuoti. A pamatuoti jūs galite dabar. Kiek atitinka procentų iš to, ką aš sakau. Dabar 4 punktai. Jo, kiek? 100%, ką aš pasakiau. Va taip maksimaliai, kad nu tiesiog jo, sutarėm. Kiek? 10, 5, 15, 9, 5. Taip matuoti galima. Pagal pojūtį, tai užtenka. Nes nu sunku pamatuoti, pinigus tai gali pamatuoti, ne? Bet užtenka taip, kaip jautiesi. Supratot, ne koks dalykas, jūs nesitikėkit, kad jūs norite Porsche, o žmogus sako, važiuoju su dviračiu. Jūs norite į Paryžių operą. Jo, Kalėdos, ten taip gražyta opera, ne? Ten kosmosas. O jūs sako, ne, aš tai važiuosiu pas močiutė, bulvių ravėtų, nežinau, ne? Jūs sakot, aš svajoju turėti nuo savo salą, jūs sako, oi, nu ne, aš tai, žinai, Prienuose mačiau ten 2 hektarus, jums be šansų. Jūs žinote, kad sveikingiausia, kad ne jis pasieks tą, ne jūs. Nes visiškas, prantat, vienas nori sėdėti namie, o kitas ten, nežinau, linksmintis, vienas nori, nu, jūs prantat, tai yra toks dalykas. Jūs nebūsite dviniai, bet bent jau požiūris, ką jūs mąstot apie tą pasaulį, ką jūs suprantat jame. Jo, ir tos visus trys dalykus, kaip jūs progresuojat, taigi čia turi būti pas jūs taip pat. Jo, ką jūs esat pasiekę, jo, kur jūs einat, kokia kryptis, irgi taip pat. Suprantat? Ok. Dropshippingas, viskas puiku, Andrejau, super, darykit. Darykit ir tik tai. Mane, norit mane pardavinėkit. Visiems galiu pasiūlyti. Tai ko ne, gaunat procentą, visi patenkite. Dar ir padėsiu. Bet dirbt reikės. Nes nedarykit tos laidos galvodami, kad yra labai geras produktas, kuris, tai yra, kitaip pasakyti, nėra produkto, kuris pardavinėja pat save. Nėra. Pas mus ieško gerą idėją, žinot, kas yra, noriu, pas mane tokia idėja, arba aš laukiu, kada man iššaus. Tai yra, tikisi žmogus, kad bus produktas, nu, idėja, produktas, kažkas paslauga, kuri pardavinės pati save. Niekaip, nes žmogus turi apie ją sužinoti. Prana, todėl tai yra be šansų. Tai yra dropshippingas, afileitas, perpardavimai, tarpininkai, super, spekuliantai, kančio vadino, kalėjimas vadindavo tarybinis laikais. Nieko savo. Pasaulyje yra daug nustabių dalykų. Aš juos negaliu sužinoti apie juos. Ir aš noriu naudoti spekulianto perpradinį paslaugomis, kad jis man apie tai praneštų. Yra tiek daug nustabių dalykų, apie kuriuos jūs nežinojot, bet dabar jūs žinot ir turite, sako, tu blemba, būčiau geriau anksčiau žinojus. Nu, automatinė pavarų dėžė, automobilį, kai galėjo sukurti daug seniau. Nu, aš kaip senas, tai aš važinėdavau su tą mechaninę. Nu, fainai man ten žiemą paraliot, tarkim, ne? Jis mano aplinka ten daug ir lenktynininkai, sakau, tai yra smagus dalykai, bet automatas, nu kam, arba kondicionierius mašina, nu galėjogi tikrai 100 metų atgal išras, ne, tarkim, o ne su žiūliukais važiuoju, karšta, tvanku, vaikai ten alpsta, ne, kiek žmonių, nu, iš tikrųjų, atsitiko visokių baisių dalykų, šilumos smūgis, kaip vadinasi, ne, šiluminis smūgis, saulės smūgis, to, kad nebuvo kondicionierių, automatinė pavarų dėžė, toks kaip, oro pagalvės, kas iš jūsų pasakys, kad ne, jos turėjo išrasti tada, kada turėjo. Milijonų žmonių išgelbėtų, draugai. Suprantat? Bet mes nežinojom, mus nepasakė, kad yra saugų, neparodė, kai mus pradėjo rodyti, kai mes pradėjome matyti, sakau, nu, aš irgi noriu su oro pagalvėm. Aš noriu irgi automato. Aš irgi noriu kondicionieriaus. Aš irgi noriu kokybiško. Aš noriu, nežinau, ten iš šilko ar vilnos, ne, rūbų, to, kad yra gerai, tai mano kūnas neprakaitoja, kvėp. Va štai kas yra. Pardavėjas. Štai kodėl jis reikalingas ir kodėl jų daugiausiai ir dirba. Taigi, koks jūsų gyvenimo kredo arba mėgstamiausias posūkis, niekada nesustok. jo, nepasidauk, nesustok, taip. Gerai, ok. Gerai, aš turiu Donatas dar klausimą. O, minutę dar liko, šiek tiek galiu, nes pavėlavau 4 minutės. Gerai, supratot 4. Jo?
Nu, sakykime, idealu, kad tai būtų jūsų kopija. Idealu, bet aišku, ne. Tai yra vienodai tikslai. Nu, patink, tai jums bus daug lengviau, suprantu, ne idealu. Bet tai buvo pas jūs skirtingas mąstymas, skirtingi tikslai. Nu, suprantate, aš jau toliau galiu negarsinti, ne, kad kaip tai sudėtinga sutar su to žmogum. Ir čia atsakymas, kad čia uždavė kažkas, ar su draugu daryti. Nu, tai jeigu draugas atitinka tuos visus, aš skaitau, su draugu reikia daryti verslą. Ką man daryti su priešu? Aš taip kontroversiškai, ne? Nu, nebūtinai priešas, bet ką man daryti su nepažįstamu ar ten jo, su priešu, kai aš galiu daryti su draugu? Kodėl man nedaryti su draugu? Bet mes nemokam atsirinkti draugų, nes draugas netinkamas verslui, jis nenori, jis nori sėdėti ofise, saugiai grįžti namo, galbūt žaisti su savo vaikais, žiūrėti ten serialą, multikus ir apsikabinti žmoną, jam nereikia nieko, jokios streso, inovacijų, investicijų, nieko. Ar blogas žmogus dėl to? Ne. Prantat, todėl čia net neprincipinis dalykas įvertinti ir taip toliau. Aš duodu jums tokį, sakykim, aš mėgstu labai duoti instrumentus. Mano smegenys taip dirba, aš taip kažkaip išmokinęs, aš mastau sprendimais. Ir aš kada sakau visada, jeigu jūs tai taikysit, taikysit. Jeigu jūs dabar paklausėt mane, šiaip, a, fainai, jie einu išgersiu alaus, nu tai nepadės. Niekai. Bet jeigu jūs sakysit, užsirašyt, žiūrėsit analizuoti, matuoti, jūsų gyvenimas pasikeis. Jūsų sąmonė kitai pradės veikti. Jūsų protas kitai pradės analizuoti. Jūs būsit sufokusuoti. Jūs iškart matysite, koks tas žmogus. Aha, žiūrėk. Pažiūrėkite, kas vyksta. Nu, žinot, kad Japonijoje, Kinijoje, jeigu tu sukritikuoji žmogų, nu, tarkim, pasakai, ką jis blogai daro, jis sako, ačiū. Tu padėjai man. Parodėjai mano netobulumą ir aš, dėka tavo pagalbos, tapsiu geresniu. O aš taip noriu tokią aplinką turėti. Aplinkui save. Nu, turiu. Tikiuosi. Ne visi, bet, nu, galbūt antras ratas netoks, bet iš esmės pirmas ratas mano toksai. Ką daro pas mus, ką sako pas mus? Draugai, testas jums. Jeigu jums sako, tu čia blogai padarei, čia pavėlavai, ką sako, ką norisi atsakyti? Norisi sakyti, ačiū? Ne. Norisi sakyti, teisintis, mesti atgal. Suprantat, kaip yra jokingai? Bet taip suvaltas, tai nepadeda. Ir suvokit dabar, pavyzdžiui, pas mane tokias vertybės ir aš sutinku žmogų. Ir ką aš nepasakysiu, pasiteisinimas, tu čia baig, tu čia mane kritikuoji, tu mane žemini. Tai aš, nu, problema. Mes ryšio vieno netenkam, antro ryšio, jo, ir viskas, ir nėra apie ką kalbėti. Kai man pasako, čia galėtum geriau, čia geriau, aš sakau, okei, čia pakeisiu, čia nekeisiu, nes manau, kad neturi būti taip kitaip. Ne? Nu, kad kaip įdomu. Taigi, Penktas, tai yra labai irgi įdomus, reikia apibūdinti, aš žinau, kaip jisai sunku turbūt pasakyti man ir kaip turbūt sunku iš tikrųjų suprasti. Užjaučiu jūs, nes iš tikrųjų labai, labai sudėtingi dalykai, jūs labai sunku pritaikyti. Nors skamba galbūt taip, ne taip baisiai, ne? Taigi penktas dalykas, renkatis verslo partnerį, turi būti kažkas panašaus, kaip aš dabar kalbėjau. Tai yra reakcija, bet iš esmės jūs turite aiškiai žinoti, tai yra patestuoti, ištestuoti, patikrinti tavo patikimumą. Patikimumas ne tame, kad jis daro, ką jūs norite, arba jis yra zombis, robotas ir jis ten negali išeiti iš šeimo. Ne. Kaip jis sprendžia problemas? Ką jis darys, jeigu? Nes mes matuojame visą laiką vienu matu. Tai yra, jeigu mums pasiseks, mes pasidalinsim viską per pusę. Okei. Okay. A jeigu nepasiseks, nu kaip nors sugalvosim? Ne. Dėl to įvyksta daugybė. Jūs pažiūrėkite net giminystėje ar giminėje, jeigu kažkas miršta ir lieka žemė, visi susipyksta. Nes jie niekada negalvojo, niekada nematavo, niekada netikrino viens kito, kai bus problemos. Nes viskas taip, tik jo tokia vaga tam tikra. Todėl būtinas dalykas, kaip jis spręs problemas, kaip jis reaguos, jeigu nebus pinigų, nebus pelno, jeigu jis grįž namo, nebus pinigų, ir jam ten žmona, šeima, ar kažkas sakys, kaip, tu, kodėl tu dirbsi, ką jis darys su tom? Ką jis darys? Yra žmonių daugybė, kurie gali labai labai nupatikrinti. Duokit jim 10 tūkstančių eurų ir jie nekels jums telefoną nuo rytojaus. Jie iš viskai pasikeitė, nepasiruošė niekam. Niekam nepasiruošė. Ir mes čia ir galim papultų, aš bandau palengvyti. Du punktų, aišku, gali būti daugiau, bet esminiai šitie 5. Todėl dar kartelį 5.
Penktas punktas, būtent, kaip įspręs problemas. Draugai, ačiū už laikus, pasidalinkite, jeigu manot, kad pasakiau kažką vertingo. Tai yra, vat, kaip įspręs problemas. Ką tą padaryti? Sukeltas problemas. Duoti problemą. Numes kažką. Išvažiuoti 2 savaitėm į Indiją ir pažiūrėti, kas bus jūsų verslų. Geriau dabar, negu kad tai įsisuks. Pažiūrėti, patikrinti. Čia yra labai svarbu, nes nuomonė jūsų, kad, ne, nu, aš manau, doras žmogus, žinai, nu, bet jis toks rūpestingas tėtis, ten, nu, kaip pavyzdys, arba ten mama, šita moteris labai sąžininga, kai viskas gerai, arba ne taip blogai, kaip dar gali būti, tai yra viena. Bet kas bus, jeigu bus blogai? Tai yra, aš tik duodu tokį instrumentą, tokį aštrų, kad kaip pamatuoti. Nereikia dabar, aišku, dabar užbankrolinti, yra atimti pinigus pas žmogų ar dar kažką, ne? Bet principinis dalykas, jūs turite aiškiai suvokti, ką jis darys problemą įspręsti, kaip jis reaguoja tai. Yra žmonių, sako, o, aš nekaltas metam. Yra daugybė žmonių, kurie daro verslą, kūrė, kažką atsirėmė ir sako, a, verslas ne man. Arba sako, tai šitas verslas blogas, bet aš duodu paprastą instrumentą. Ar šitam versle, bet kokį verslą paimkite. O dabar, ką jums nepavyko versle, arba jūs manot neįmanoma? Atsakykit savo klausimą. Ar šio produkto pardavėjai, arba tie, kas jį gamina, turi, yra pasaulyje milijonierių? Yra. Reiškias, visi verslai yra įmanomi. Draugai, nėra neįmanomo verslo. Nėra verslo, iš kurio negaliu užsidirbti pinigų. Iš visų tą, ką jūs galite įsivaizduoti ir ką jūs neįsivaizduojat, žmonės gyvena milijonieriai. Jūs dirba milijonus. Iš visko. Taigi, kur problema? Produktas blogas. Nėra klientų. 7 milijardai žmonių, negana jums klientų. Galite marsiečius, skrys pas marsiečius, nežinau, gerai, jokauju. Bet kur problema? Jeigu visą tai, ką jūs norit padaryti, bet kokia jūsų idėja, inovacija, nu praktiškai jau padaryta, bet šiaip žmonės milijonieriai. Tai, kas jums nepavyko, tas pareigos, kuris dirbat, sakot, mažai moka, 1000. Bet yra, kas uždirba 100 000 mėnesį. Tam pat. Tik didesniai kompanijai, tik didesnį darbą, didesnė atsakomybė, didesnį įgūdžiai. Suprantat? Kur problema? Čia. Čia. Ir žinokit, man prireikė daug metų, ką aš tai suprašiau. Bet suprašiau ne tai, kad aš sutikčiau. Nes mes daug su ko sutinkam. Reikia nevalgyti po 7. Patikė, kad aš valgysiu po laidos. Aš žinau, sutinku, bet tai nėra mano norma. Nėra mano norma. Reikia keltis ten 6, be krosą kažką čia rašė, šaunoliai, ne, pagarba, respektas, ne? Aš žinau, sutinku, bet aš nedarau taip. Suprantat? Tai va čia tas pats. Čia viskas. Viskas pas jūs čia. Jeigu aš paimčiau kažką iš jūsų už rankos, aš galėčiau nutemti per 2 metus jūsų kosmosą. Jeigu jūs atsigręšite atgal, jūs sakysite, tai yra nerealu. Tai yra, nebuvo jokių galimybių, kad aš ten nueičiau. Bet, nu, jūs negalite ateiti pas mane, kad aš jūs temčiau žankos. Tiesiog, tai yra, negalėsit. Čia, aišku, dar klausimas, ar atlaikysit, toliau, bet 100% tai yra įmanoma. Todėl viskas jūsų rankose. Viskas jūsų rankose, draugai. Taip. Laimutė klausia, ką rinktumės investuoti į auksą, vertybinius popierius ir kriptovaliutą. Nu, pirmoje vietoje man kriptovaliuta dėl to, kad įdomu, inovatyvu, šiuolaikiška ir gali daug uždirbti. Nu, tai yra fainai, bet mano pozicija kitokia, Laimutė, supranti. Aš į pinigus žiūriu lengvai. Aš žiūriu taip, kad, nu, gali netek, prarasti, aš žiūriu lengvai. Tai nėra mano gyvenimas santo, pastaptėliau, aš žiūriu lengvai. Todėl man lengviau kriptovaliutą ar kažką dar investuoti, marketingą, reklamą, pabandyti dar kažką ten netek, prarasti, neten, nu, ok. Antra vieta mano auksas. Kodėl? Nes, nu, auksas sviruoja ir jis gali sviruoti. Jeigu bus kažkoks tai karas, maras, badas, aišku, auksas nebus niekam reikalingas. Nes reikalingas bus maistas, pastogė, išgyventi, ne, saugumo priemonės. Bet po to, kai pradės tvarkytis, nu, popieriukų niekas netikės, reiškia, auksas vėl turės vertę, tai bus vertė. Toliau, kol to nėra, auksas visą laiką augo, nebuvo ne vienos dienos, kada auksas kristų kainą, reiškia, bet yra ilgalaikis procesas. Ir toliau vertybiniai popieriai, tai yra, nu, sakau, rytoj galim pravesti tą paskaitą, aš jums papasakosiu, ką aš žinau, ką aš suprantu, tiesiog padėsit mane, aišku, nukreipsit. Į tos klausimus, kurie jums rūpi. Gerai, ok, ką mes šiandien jums pasiūlyti? Ką jums pasiūlyti? Gerai. Žinokit, noriu vėl paskatinti jūs, padėti ne tik savo, bet ir kitiems. Siūlo jums įsigyti ir ateiti į mano kursą, Versas ABC, kuris gausit visas žinias, tos, kurios reikalingos žinoti bet kuriam žmogui.
apie pinigus, apie įmonės, apie akcijas, apie partnerius, viskas. Tai yra 2 mėnesiai teorijos, tai yra aš kalbu po 2 valandas. Jo, 20, kiek ten tų pamokų, dabar 16. Jo, ir aš pasakau, kalbu viską, vat kaip dabar. Bet, nu be abejo, ten yra tikslingai, žingsnis po žingsnio. Šie mokymai dabar kol kas dar kainuoja 1200 eurų. Aš jums pritaikau nuolaidą iki rytojos, ten kaip dalimis ar kaip su mano komanda susitarsit, jo, susisieksit ir toliau. Įdėkit nuorodą, kur galit palikti telefoną arba įdėkit nuorodą įsigyti. Bet žiūrėkit siūlo kokį jums sandorį. Gerai, 900 kaina tai yra gera kaina, nes kitais metais po naujų metų kainuos 1500 šis kursas. Patikėkit, kad jis to vertas. Jis vertas dar daugiau. Bet jeigu jūs atvesite draugą, jūs mokėsite tik pusę kainos. Tai yra, puinuoja kursas dabar 300 eurų, nuolaida 900 eurų, 6 mėnesiai, pusę metų. Čia iš tikrųjų labai pigu. Bet jeigu jūs atvesite draugą, kuris sumokės 900, jūs sumokėsite tik 450. Toks mano pasiūlymas, priimtas pasiūlymas, solidus pasiūlymas, nes tai yra tai, kas įtakos jūsų gyvenimą, jūsų šeimos gerovę. Tai ne šiaip savo paklausyti, ne šiaip savo pamaloniausiai. Čia yra rimti dalykai, dėka kurių jūs keisit savo gyvenimą, savo likimą, įtakosit kitų žmonių likimus. Todėl tai yra rimta, tai ne bairis. Todėl, pirmin, naudokitės tą progą, naudokitės tais 5 instrumentais, kaip įsirinkti tą verslo partnerį, tarp kitko gal jums tai pravers. Taip pat gali taikyti tai ir santykiuose, ir aplinkoje, taip toliau, nes tie žmonės jums reikalingi, nes jie tokie kaip jūs, jie juda ten pat, kur jūs norit nuėti. Reiškia, jie jums padės. Naudokitės to pasiūlymu, įdėkite nuorodą, viskas jūsų rankose. Norėsite ten dalimis ar kažkaip, manau, kad ne viską, bet labai daug ką galima su mumis susitarti. Taigi, smagu buvo sugrįžti, išgirsti jūs virtualiai, pajusti jūs, ačiū už klausimus, ačiū už laikus, ačiū už pasidalinimus. Naudokite tos instrumentus. Rytoj 8 valandą vakare laida jaunimui, tai yra kaip pradėti, nuo ko pradėti. Rytoj kalbėsiu apie vertybinius popierius, akcijas, investicijas, kodėl ne. Valandą galėsiu tam skirti. Ruoškit klausimus, naudokite šio pasiūlymu, jisai galioja tik tai iki vidurdienio rytojus, tai kai rytojus iki 12 dienos, naudokitės, ateikit. 6 gruodžio, tai yra po ryt, prasideda pirma pamoka. Viskas vyks online, iš bet kurio pasaulio taško. Naudokitės, nes kol tai veikia, jėga. Taigi, ačiū visiems ir iki.